Da bus bomba. Mă tot atât de aici, da? Nu, că asta de aici. Da. Ei, cum tot ne-a pasirole, mă, pihloi. Tada, eisime išhoti į namus. Nu. O jie pamatėte taudėliai, kad aš vindu pasileidau ksentą musę įpynę ant visą garsą. Ir ką? Atsikūliau savo ir manau. Ten pasileidau ksentą musę įpynę. Atsidariau duris ir užmėgau. Paskui atsitėjau, žiūriu, jie prie duris stovė. Oi, blė. Nu ir ką? Kas prie duris stovė? Maniau įleisti. Agurkai prie duris stovė? Ne. Aš maniau taip, įleisti du maišelę vandens ir jiem šauti bombas. Ir ką padarysi? Ir šoviau 10 bombų ir jiem pinuotė nulūžą ir pirštą nulaužti. Iš tų balionėlių? Jei, nu na. Ką tu padarėjai? O paskui aš nubėgau į namus. Ir užbėgai. Atsimėsiu, kad mėgų, o jėsau. Stovėjau čia už durių ir už nūdą. Ir ką? Mėguoju. Kol skaišiavo 10 varnų pašiktam rūkį. Va tai buvo. Čia tai žiauriausia Evaldai buvo. Džiu. Ką dar naujo, tai žinai, papasakai nusidomaus. Taip pat man aš tai neįdomu. Įdomiau dabar nesu girdėjęs. Kad aš tokį įdomuos. Čia toks... Tai ne. Kad nori dar žinoti. Nu, apie ką nors. Kiek svogūnų pas tais kišenė dabar guli? Tie svogūnai yra pakavoti Rusijai. Negi, pas tais kišenė. Tai kišenė Rusijas jo. Evald. Kaip tie krepšininkai tavo, a? Tokie zambizmai vyksta. Evaldai. Ko tie? Nu tie. Kur tu juos valdai? Ai, jie. Pas ūką. Gerai. Pietų zuikiai buvo su kautim. Su ko buvo? Su kautim, na. Kur tu bėgi? Evaldai, eik į seną. Ne, aš jie vaikštų, niekas nebėgo. Nu, stovėk ir deklamuok į lėraštį. Žiūriu, aha, jie savo... Užsigrūsiu. Jie kažką su mane daryti. Ir ką? Saka viens sudelės zuitį. Eik tu į mišką iškoti, nušauk 10 lapių. Ir turėsi. Čia toks eilėraštis. Nu, davai. Saka, eik į mišką, nušauk 10 lapių, turėsi 10 kailių. Ir 10 dolerių gausi už kiekvieną. Jo. Gerai. Nupirsi 10 svogų. Jis jiemi taip padarė. Nušovė 10 lapių, pardavė 10 kailių, maišą gavo 100 dolerių. Maišą dolerių. Ir žinai, ką jis padarė su jais? Ne.
Nusipirka mašiną kažko tėtytą. Nusipirka mašiną. Ne mašiną jis nusipirka. Ne mašiną. Ne mašiną simėje. O lėktuvą. Ir ką jis padarė su lėktuvu? Su lėktuvu jis nusėda į Ameriką. Oho. Apsidėbėno tenai. Jo vardas Artūras buvo? Tai toks. Į tą taudėlį jie vadindavo kitaip jį. Ne Artūru. Ne, ne Artūru. Ne toks. O koks? Evo. O jį vadindavo Mindžių. Mindžių karalių.